Labą dieną, aš Giedrius Šlikas, sveikinu su jumis tiesiogiai iš centrinio archyvo, kur dabar ir čia pabandysiu jūs nustebinti istoriniais Benski metimais. Taigi, šokame iš kart į 1985 metus, kur auksinį tritaškį į CSKA krepšį įleidžia Sergejus Jovaiša. 87 metais maskviečius nuskriaudžia ir Sabonis, o halėje žiūrovus pralinksmina Valdemaras Chomičius. Olimpinis čempionas. Štai koks Chomičiaus metimas. 1995 metų Europos čempionate emocingų prasiveržimų kroatų sužlugdo Marčiulionis. O 96 Atlantos olimpiadoje vėl viską sutvarko Arvydas, išplėždamas bronzą iš australų rankų. Aišku, kartais jaučiant laiko deficitą, gali tekti atakuoti ir nuo pusės aikštės. Čia porą kartų žypteli Rolandas Jarutis. Pasijungia ir Vidas Ginevičius su Marko Popovičiu. Bei Darius Irtautu. Ir aišku, Tomas Lekūnas. Lieka laiko ir Lekūnui, Lekūnas iš labai toli pataiko! Pataiko Tomas Lekūnas! O super tolimom bombom drioksteli uteniškis Jonas Zakas ir žalgirietis Džeimsas Andersonas. Vimas? Nemanau. Zakas. O, desperatiškas metimas! Atkovojo kamuolį Žalgiris, greita ataka, labai tolimos. Tas pats Džeimsas yra nuliūdinęs ryto komandą 2014 metais. Vilas Šerė, atsiprašau, Džeimsas Andersonas. Prie jo prisijungė ir Dežanas Kolinsas 2008-aisiais. Na ir aišku, beprotiškai fantastiškas Mindaugas Timinskas, smeigęs vinį per 30 sekundės 2003-aisiais metais. O šiauliečiai turbūt jau džiaugiasi, kad Žalgirio gretose jau nebelošė Antony Būvį, pavogęs pergalę prieš būsimus Eurolygos čempionus 99 metais. Tai kamuolį 7 sekundės ir svajonė taps realybė. Deja, čia aikštės šeimininkai grubiai suklysta. Viskas, viskas, viskas. Bet pasimatysime ir prieš antrąjį pusfinalį. Ikiukas,